Tai kodėl jūs mane pasikvietėt? Štai, aš noriu pakalbėti su jumis apie filmą, kurį jūs dabar filmuojate. Visai nesiniai į Tarybų Lietuvą grįžo kino režisierius Gediminas Gutauskas. Kaip kelionė, ar neprailgo? Ačiū, dabar labai gerai. 1941 metų birželio 27 dieną būrys vokiečių kareivių, talkininkaujant vietos kolaborantams, toliau vadinami baltaraišiai, žiauriai nužudo 40 Kauno žydų. O scenarijų, jūs parašėt scenarijų? Taip. Turiu pasiūlymą atnaujinti 1944 metais dėl įrodymų stokos nutrauktą bylą. Scenarijus labai tiksliai atpasakoja Lietuvio garažo žudynės. Ką jūs veikiate tą vasarą, 41 metais? Dvidešimt metų, tavo veidas visiškai nepasikeitė. Nuo tada, kai aš tave mačiau paskutinį kartą. Taigi, tas pasikeitė. Elena! Gal aš pas tave filme galėčiau dirbti? Bet ką galėčiau daryti? Čia su padarim mergina, ir jeigu mano tėvai pamatytų, tai... Kas čia tau nepadarau? 41 metai, aš bet ko nefilmuosiu. Aš nežinau, kaip nutekėjo informacija, čia greičiausiai yra susijęs su tavo draugu Gutausko sugrįžimu. Nu jo, viskas ir prasidėjo čia. Tu kodėl grįžai į kėdai? Nežmonu, lūk, grįžau, į tave mylė. Su manim kalbėjai kaip su daiktu, ką? Ir visam pasaulyje mes trise būtume, ką? Viskas sutampa, pernelyg sutampa, jis dalyvavo tos įvykiuose tikrai. Aš jį prikalbinsiu. Lietuvio garažas, pavardės. Izaokai, kur tu? Aš to išeisiu iš proto. Izaokai, kur tu? Aš to neišeisiu iš proto. Aš jau seniai išėjau ir... Ko tu grįžai, gedai?